Labą dieną, mokytoja, aš noriu papasakoti pasaką, kurią parašė Nijolė Kepinienė Šviesi valandėlė. Laivai yra įvairūs ir plukdo skirtingus daiktus. Vieni plukdo cukrų, kiti plukdo kavą, o treti plukdo laiškus. Oi, koks sunkus krovinys ir kiek jame meilės daug ir pasiilgimo. O vieno laivo krovinys yra džiaugsmas. To laivo vardas yra šventė. Šventė laukiama kiekviename uoste. Žmonės šventę sutinka su balionais, fejerverkais ir šaltosiomis ugnelėmis. Praeina 3 dienos, žmogeliai pavargsta švęsti, tortai suvalgyti, fejerverkai ir žvakės užgeso. O vieno laivo krovinys yra liūdesys, ir jo vardas yra liūdesys. Liūdesys norėjo plaukti pas žmones, bet žmonės pasakė, ne, liūdesio mums nereikia, mes laukiame šventės. Ir uždarė jūros vartus. Ir net sargybą pastato. Plaukia liūdesys nuo vieno uosto iki kito. Vis tas patys per tą patį atsitiko. Tada jis pasuko į nuošalės jūros gelmes. Ten sutiko jūrų liūtą. Labas, liūdnai sveikinosi liūdesys. Tuo juk irgi jūrų liūtas atsisakys jo draugijos. Bet ne. Labas, atsako jūrų liūtas, pypsėdamas savo pypkutę. Seniai lankaisi šitose jūrų kraštuose. Liūdesys pasako, koks jo sunkus krovinys ir kad niekam jo nereikia. Laikas, atsakė liūdesys. Atsakė jūrų liūtas. Žmonės greitai tave pasiilgs. Netikėjo liūdesys jūrų liūtų žodžių, bet kai pradėjo prie jo plaukti, nudžiugo. Kartu aplankai šiaurės pašvaistę ir daug kitų jūrų. Ir 101 vaivorykščių sukrito į laivą. Tiek daug vaivorykščių, kad net rumai pradėjo kristi. Jie vėl susitiko prie tos vietos, kur jie susitiko. Laikas, atsakė vėl jūrų liūtas. Plauk pas žmones. Ne. Neplauksiu, atsakė liūdesys. Jis nenorėjo plaukti, nes galvojo, kad vėl tas pats atsitiks. Ir jūrų liūtas pasakė, nieko tas pats neatsitiks, tik vardą gal pakeisim. Tuoj suskrido žuvėdros ir išvedžiojo Šviesi valandėlė. Ir kai jis pamojavo su uodega ir nunerė. Kągi, laivas nebeturėjo ką veikti, tai plaukė pas žmones. O tie, nuo švenčių švęsti jau pavargę, patys nežino, ko laukia. Liūdesio nebėra, po širdim yra tuščia. O atvažiuoja laivas su vaivorykštėm būrem iškėlęs ir gimė nauja daina. Iš to džiaugsmo net ašaros varvėjo. Prašom, mokytoja, ate.